Pa-pa-pa. Čarlis. Tai yra Čarlis Braunas. Pa-pa-pa. Jos nėra? Pa-pa-pa. Išvyko į vasaros stovyklą? Pa-pa. Tai autobusas dar neišvažiavo? Pa-pa. Bet jau du išvažiuos? Pa. Ir be, malonu susipažinti, ponė. Viso gero. Čarlis Braunas. Ei, pusgalbė. Visas pasaulis susimokė prieš mane. Aš tik prašau trupučio pagalbos man bent kartą gyvenime. Dėkiškė. Prasideda. Iškelti aitvarą. Čarliui Braunui pavyko iškelti aitvarą.